Tai 2014 metais Algirdo Butkevičiaus vadovaujama vyriausybė pateikė šį įstatymo projektą. 2017 metais šiam įstatymo projektui gauta Sauliaus Skvernelio vadovaujamos vyriausybės teigiama išvada. 2021 metais ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo plane Ingridos Šimonytės vadovaujama vyriausybė įsipareigojo Europos komisijai priimti atitinkamus sprendimus dėl atsiskaitimo grinais pinigais ribojimo iki 2022 metų pabaigos. Taigi visos atsakingos valstybės institucijos nuo Lietuvos banko iki mokesčių inspekcijos palaiko ir jau seniai ragina priimti tarpusavio atsiskaitimo grinaisiais ribojimus. Dar daugiau. Europos centrinis bankas teikdamas nuomonę dėl daugelio Europos Sąjungos šalių taikomų ribojimų pabrėžė, kad atsiskaitimų grinaisiais pinigais ribojimas neprieštara Europos Sąjungos teisės reikalavimams, jeigu šie apribojimai įvedami dėl valstybės svarbių priežasčių. Šie projektai, atkirpė dėmesį, buvo pateikti derinimui su Europos centriniu banku, kuris dar 2014 metais iš esmės pritarė projektų nuostatoms. Tokios pat pozicijos laikosi Europos komisija savo pranešime Europos vadovų tarybai, akcentuodama, kad, cituoju, atsiskaitimų grinaisiais pinigais ribojimas greta kitų laikytinas viena iš rekomenduotinų nacionalinių priemonių mažinant šešėlinės ekonomikos dydį. Atitinkamai daugumą Europos Sąjungos šalių taiko apribojimus tarpusavio atsiskaitimams grinaisiais pinigais, kaip pavyzdžiui, Italijoje nuo šių metų pradžios sandoriai grinaisiais ribojami iki 1000 eurų, panašios apimties ribojimai jau yra taikomi Prancūzijoje, Ispanijoje, Portugalijoje ir Graikijoje. Atitinkamai biudžeto ir finansų komitetas, remiantis atsakingų valstybės institucijų rekomendaciją ir ES šalių praktiką, siūlo Seimui nustatyti apribojimus tarpusavio atsiskaitimo sandoriams grinaisiais iki 3000 eurų. Kodėl? Argumentai biudžeto ir finansų komiteto yra sekantis. Tai būtų svarbi priemonė kovoje su šešėliu ir pinigų plovimu. Šiuo įstatymu mažinamas prielaidos šešėliniai ekonomikai, didinamas mokestinės kontrolės efektyvumas ir galimai neteisėtų sandorių atsekamumas, didinama įmonių finansinė drausmė, didinamas finansinių operacijų skaidrumas ir patikimumas. Pabaigai. Biudžeto ir finansų komitetas atkreipė dėmesį, kad daugumos gyventojų siūlomi apribojimai nepalies, nes ribojimas būtų taikomas tik tiems sandoriams, kurių sumos yra reikšmingos ir Lietuvos banko turimais duomenimis net 97% visų mokėjimų nesiekia 5000 eurų ribos. Reikšmingos kam? Reikšminga suma kokia? Pensininkui reikšminga suma ir 100 eurų. Ir iš karto pasakysiu, kad man peržiūrėjus visus šituos pristatymus, skamba galvoje viena frazė. You own nothing and you will be happy. Tu neturėsi nieko ir tu būsi laimingas. Kas tai sakė? Pasaulio ekonomikos forumo vadas Klausas Švabas. Labai įdomus pasiūlymas, labai keistas, kova su korupcija, kova su šešėliu, padarysim tą aną dešimtą. Ir kas yra įdomiausia, kodėl šitas įstatymas yra ištrauktas tik dabar? Kodėl visus Lietuvos Respublikos piliečius nori palikti be grinų pinigų? Ar iš tikrųjų taip yra visam pasaulį? Taip, bandymai yra. Ir Vandenlyjen pristatė kažkokią programėlę. Aišku, ten galima nueiti iki giluminių priežasčių apie socialinių kreditų sistemą, kaip Amerikoje tai daroma, ypatingai Vašingtone, New York'e. Bet mes, ir ar aplinkui mus taip jau yra, kodėl mus su didžiuliu džiaugsmu stumia į globalistų glėbį? Kadangi bet kas, na tarkim, tavo nekilnojamas turtas, tavo butas, tavo namas, tavo žemės gabalėlis, tavo sodas, tavo grinų pinigų suma yra tavo nepriklausomybės išraiška. Tau nereikia žiūrėti valdžiai į akis, šypsotis, kinkuoti galvelę ir už tai, kaip dėkingumą, kaip lojalumą, gauti duonos kriaukšlę. Ir tai yra stumiama. Ir pamatysit šitoje laidoje, kiek daug įvairiausių keistų pasisakymų vyko Seime, kurie man yra nepaaiškinami. Bet galbūt tai paaiškins sąmokslo teorijos svečiai, o jos pavadinimas su džiaugsmu
kaip per sovietinių laikų demonstracijas iš švabo glėbį. Taigi sveikinu su Artūru Skardžium ir Valium Ažolu. Sveiki. Jūs girdėjot pristatymą. Ir man yra įdomiausia, kad tam svarstymui buvo paskirta vos ne pusę vakarinio Seimo popietinio, pusę vakarinio posėdžio. Diskusijos, Majauskas, panašiai ir panašiai ir panašiai. Kodėl norime iš lietuvių atimti grynus pinigus? Kas? Na, iš tikrųjų, žiūrint į šią valdžią, tai žingsnis po žingsnio tai ir yra daroma. Na, kaip pavyzdys, tas projektas jau labai senai yra Seime ir niekas to nesėmė ir nedarė. Tas pats projektas, kad atlyginimus tigrinaisės, taip pat gulėjo ilgai ir niekas to nedarė. Atėjo dabartiniai valdantieji ir tą, ką anksčiau vadino sąmokslo teoriją, nieko neturės ir būsi laimingas dabar žingsnis po žingsnio gyvenimą. Pradėjo nuo atlyginimų, dabar nuo grinųjų. Ir ten paaiškinimas, kad čia šešėlį, kažką mes darysim, nu, tai yra juokas ir melas iš tikrųjų. Aišku, bankai labai džiaugiasi, padidės jų pelnai. Fantastinis dalykas. Na, jūs norite pasakyti, kad čia dėl bankų? Ne, nu tai labai geras pavyzdys ukrainiečiai. Atvažiavo, konvertavo savo pinigus banko sąskaitų lietuviškam banke 10% nuo sumos. Puikus pelnas. Ta prasme, jeigu jis atsivežė tūkstantį ten eurų. Grivino. Nu, čia, kad suprastų, tūkstantį eurų, už tai, kad juos pakeistų į litus arba į vietinius eurus, bankas pasiliko 100 savo. 10% nuo sumos. Ir viskas. Ir nieko, Lietuvos bankas sako, čia rinka, viskas gerai, ukrainiečiai pakraupė, sako, nu, pas mus būna, kad plėšikauja, bet sako, nu, neplėšikauja, 10%. Tai dabar padaro tokią situaciją, kad tu atsivežęs grynus pinigus, nežinau, nekilnojamo turto norėsi nusipirkti automobilį, dar kažką, bet ką. Tai vadinas, nueisi į banką, atiduosi jam 10% nuo sumos ir džiaugsiasi, koks tu laimingas. Tai galbūt reikėtų pradėti nuo pačio Majausko. O. Kito pasisakymo. Kada konfliktas vyko Majausko su komerciniais bankais, tada Majauskas buvo ištraukęs kitą kortą. Kad pastatysiu bankus į vietą, nėra konkurencijos, pelnai didžiausi Europoje ir didžiausi Europoje paslaugų įkainiai. Lietuvoj. Čia ne Kuveitas, čia yra Lietuva. Tai Majausko žodžiai. O Artūrai, atsiprašau, skaičiai? Aš pasižiūrėjau na, prieš laidą dar praėjusių metų pelnus bankų. Taip, 329 milijonai. Po milijoną į dieną uždirba. Pelnas. Pelnas. Kuris... Taip, iš, na, sakykime, tokios turtingos šalies kaip Lietuva. Na, pelno dedamosios. Ne iš pagrindinės veiklos, ne iš skolinimo, ne iš palūkanų. O būtent iš paslaugų. Didžiausias augimas buvo pandemijos metais, tai yra kriziniais metais. Jo, kada buvo atsiskaitimai tai per dabar, bankus. Dabar iškilo nauja, na, sakykime, iššūkis valstybei, karas Ukrainoje ir sąlygotos sankcijos. Be abejo, reikia Majauskui galvoti, kaip biudžeto komiteto pirmininkui, kad komercinių bankų pelnai nesumažėtų, jeigu mes kalbame. Kiek jie moka į biudžetą tai. Mokesčių bankai? Juk girdėjau ten netokia jau paprasta kažkada, situacija. Kažkada Bradauskas, biudžeto komiteto pirmininkas, kaip buvo, galbūt ir Valius, kaip buvo biudžeto komiteto pirmininku, esą ten suskaičia absoliučiais ten didžiais, tai katino ašaros yra sumokami, na, sakykime, tie pelnai ir jie verkia labai dėl tų pelnų. Na, sakykime, paslaugų prieinamumas mažėja, kaip žinia, vyksta diskusijos, kaip ten išplėsti bankomatų tinklą. Pažadai yra, bet pačių bankomatų nėra ir ta paslauga tampa neprieinama. Tačiau yra kitas aspektas. Teko panalizuoti, kadangi tas projektas jau, kaip žinia, yra 7 metų senumo barzda, apaugęs, tai Butkevičiaus vyriausybės projektas, Butkevičius tada atnešė 15 metais į Seimą. Čia vyriausybės projektas, be jokio paaiškinimo, mes buvome kartu, toj pačioj valdančioj daugumoj, mūsų premjeras ir socialdemokratai,
taip pačiai partijoje su gerbiamu premjeru Butkevičium, tačiau jokio paaiškinimo nebuvo. Prasidėjo analizė, prasidėjo diskusija. Sekundėlę, dar kartą pabrėžkime, Butkevičius atėjo vienasmeniškai, atnešė, kad dabar mažinsim grinų. Atėjo iš vyriausybės ir vyriausybė vienbalsiai nubalsavo už tą projektą, kas jo autorius sunku pasakyti, galbūt banko lobistai, galbūt banko asociacijos, na, sakykime, įtakingi asmenys, bet atnešė ten tą projektą. Tai kodėl būtent, na, kaip žinia, lietuviai, jeigu kalbame apie 60% pripažįsta, na, sakykime, tą tikrą pinigą, kurį gali pačiupinėti. Ir pavyzdžiui, vokiečiai 80% tai yra disciplinuota tauta, pareiginga ir mokesčių valstybei mokėjimo ten prasme pareiginga ten tauta, bet būtent plastmasinis tas plastikinis pinigas ir žmogus nekontroliuoja savo išlaidų. Štai kur pagrindinis dalykas. Ne, tai yra, kada tu matai savo piniginėje eurus, nežinau, ką grivenas, kaip ukrainietis, supranti, tu kontroliuoji ir matai, kaip jos ten mažėja. Kaip mažėja plastikiniai korteliai, kuri nerodo, na, sakykime, tavo balanso, kada jau neaptarnauja, tada jau viskas. Ir žmogus nekontroliuoja. Tai reiškia tas pats, kas kazino užtrauktos užuolaidos, kad nematytum, kiek laiko tu praleidi dienos šviesos ir visa kita. Štai pagrindinis aspektas ir tos valstybės, kurios patyrė didžiulės infliacijas, o vokiečiai taip pat, kai sakykime, eurą įsivedė 2002 metais, buvo markė ir taip toliau, tai markė ypač po kurio metais tai buvo devalvavusi ten milijardais, ten skaičiuodavo už duonos kepalėlį tų markių. Tai štai, tai jie patyrė ir tos ten valstybės, kurios yra patyręs didžiulės infliacijas, turi savo piniginėje matyti. Karo atvejis, ukrainiečių jau minėtas jūsų ten pavyzdys, taip pat, suprantat, žmonės nutrūksta internetinis ryšys, viskas, ir tavo plastikiniai pinigai lygus nuliui, taip, nes jie nebeaptarnauja. Dar noriu priminti vieną dalyką, kad jūs perbraukėt su kortele prekybos centre, bankui 2-3% įkrenta iš karto nuo sumos. O atsiskaitėt grinais, jiems niekas neįkrenta. Palaukit. Tai jūs, dar kartą, kad tai sužinotų žiūrovai, kad jeigu jūs ateinat ir už kortelę, su kortelė sumokate už batoną eurą, 3 centai krenta į banko sąskaitą už tai, kad jūs nusipirkot batoną. Vien už perbraukimą. Kodėl kai kuris verslas netgi parašo, jeigu jūs atsiskaitot grinais, mes jums duodam 3% nuolaidą. Nes tos 3 procentus reikia atiduoti bankui. Tai vadinas, bankai turi viską daryti, kad nebūtų grinųjų. Vokietijoje iki šiol yra labai populiaru ir sakykime, ir visur galima sutikti, kad neaptarnaujame kortelių, prašome mokėti grinais. Bet aš, kai žiūrėjau jūsų posėdį, ten visą laiką buvo akcentuojama, kad grini pinigai yra blogio šaltinis. Ypatingai valdantieji, kad grini pinigai sąlygoja šešėlinę ekonomiką, kad grini pinigai sąlygoja korupciją ir panašiai, kad reikia griežtinti, tvarkyti ir mažinti. Nu, pavyzdžiui, Andrius Mazuronis vakar pasisakė labai tvarkingai ir gražiai, kad kodėl tokie konservatoriai demonizuoja grinus pinigus. Absurdiška, man atrodo, yra bandyti sulyginti neva neskaidrę kažkokią veiklą su ribojimu atsiskaitimu oficialiems atsiskaitimams. Tai, nu, kai žmogus taip šneka, man atrodo, arba nesupranta, ką šneka, arba galvoja, kad kiti nesupranta, kai jo klauso. Tai šito pasiūlymo esmė yra labai paprasta, ta, kai ir šnekėjo ne vienas čia pranešėjas iš tribūnos, tai yra palikti 10 000 eurų atsiskaitimo ribą. Tam, kad yra nesuderinamumas su dabar galiuojančiom teisiniam normam, tai yra išsivežti reikia deklaruoti virš 10 000, iki 10 000 tokios prievolės nėra. Tai aš siūlau palikti
Ir man atrodo, kad aplamai ta filosofija valstybei, kad bet kas, kuris turi nors šiek tiek grinų kišeniai, automatiškai yra prezumuojamas kaip nusikaltelis ir ne kažkas kitas turi įrodyti, kad jis yra nusikaltelis, bet jis pats turėdamas grinų turi įrodinėti, kad tokių nėra, man atrodo, yra absurdiška ir teisinė prasme neteisinga. Todėl aš siūlau pritarti šitam pasiūlymui ir, kaip sakyti, judėti toliau su ta logika, kad grinų turėjimas, aplamai iš principo, jis neprezumuoja, kad žmogus daro kažką neteisėto. Jeigu jie yra deklaruoti, jeigu nuo jų yra sumokėti mokesčiai, man atrodo, kad čia yra normali praktika. Ir kaip profesorius pateikinėja Graikijos pavyzdį su 500 eurų, tai Graikijoje iki 500 eurų, gal ir virš 500 eurų reikia deklaruoti, bet mokesčių, kiek žinau, Graikijoje kaip laikas, nemokėjo, gerimas kolega. Iki krizės taip niekas ir dabar nemoka. Gerimas kolega, tvarką, laikas. Čia kas yra įdomiausia, kad visą laiką, kai tik tai pradėti išnekėti protingai, vicepirmininkas laikas. Iš tikrųjų, kodėl Lietuvoje yra tie, kas žmonės, kurie turi grinų pinigų, kurie yra deklaruoti, už nuo kurių yra sumokėti mokesčiai, laikomi nusikaltėliais. Ir net tuos iš jų nori atimti. Ne, šito tų pinigų niekas net ir tame projekte teikiamame Majausko, na, sakykime, kuris turi jau 7 metų barzdą, 15 metų projektas ir būtent socialdemokratų, bet aš manau, kad čia nėra prievolės šiame projekte, kad žmogus ir gali turėti, bet jis negali atsiskaityti tais pinigais. Tai reiškia, tos pinigus, na, darydamas būto remontą, tarkim, ar kažkokį tai pirkinį įsigydamas, na, turėsi nešti į banką, bankas, na, turėdamas milijoną deklaravę žmogus grinųjų pinigų, na, norėdamas pirkti daiktą 3000 vertės, turės pinigus nešti į banką ir daryti pavedimą, kad bankas uždirbtų iš to. Bet netgi techniškai tai bus sudėtinga padaryti. Nes dabar, iš tikrųjų, jeigu netgi apie ribą šnekant, STT pranešimą, ką darysi su pinigais, turi rašyti, jeigu operacija vyksta virš 15 000 eurų. Čia kas turi rašyti pranešimą STT? Jeigu vyksta operacija, banke, kitur... Tai bankas turi pranešti STT? Turi bankas pranešti STT, kad kas su tais pinigais vyksta ir kas yra daroma. 15 000 riba. Mhm. Įsivežti Lietuvą 10 galima. Tai kodėl 3? Nu, kaip sakant, iš vis nebesuoja. Tai palaukit, jūs manęs neklauskite, jūs gal galit paaiškinti, kame čia yra problema. Tai va tas ir yra, kad nesuoja visiškai galai. Aš natūraliai užduodu, atsimenat, vežėjai vat, buvo taip. Čia laidoje, jie pasakė, kad bankai savivaliauja, pinigai apmokėti iš trečių šalių pagal sąskaitas, užšaldomi, gražinami, neduodama. Mm-hmm. Iš vis chaosas keliamas, bankas daro, ką nori. Dabar kita situacija. Daugiau kaip pusė nekilnojamo turto Lietuvoje yra parduodama už grynus pinigus. Tai yra didžiulė rinka. Bet dabar žmogus skaidriai pas notarą atsineša ant stalo, padeda grinuosius pinigus, surašo sandorių, visi laimingi, viskas. Ir pilna suma parodo, ką reikia. Tai nuo šiol nebegalės tada vadinas rodyti. Pabandykit dabar užsienio pilietis atvažiuoti į Lietuvą atsidaryti banko sąskaitą. Neatsidarysit. Jums tiek prikiš pagaliu, kad jūs nieko nepadarysite. Ne, čia yra įdomesnis tai dalykas. Tai kaip jiem skaidriai nešti tos pinigus ir padaryti pavedimą? Ne, čia yra įdomesnis dalykas. Per sieną galima atsivežti 10 000, ar ne? Čia jisai norės nusipirkti automobilį už, taip. Na, sakykime, 7 000 ar ten 10 000, jis negalės jo pirkti, jis turės čia atsidaryti sąskaitą, įnešti tuos pinigus, nes kurie kainuos, tarkim, iki 3 000 galės tokius pirkti, bet jeigu norės virš 3 000, tai oficialiai pro sieną įsivežęs 10 000 negalės jais disponuoti. Turės įrodyti 3 tada. Tai palaukit, jisai net gerai, jis atsivežė 10 000, tada, sąskaitos jam netidaro, tai ir jis... Tada jisai pasielgs, na, sakykime, tuo juoduoju būdu, taip. Už 2999 įformins, valstybė gaus mokesčius nuo 2999, o 7 001 euras eis kešu. Juodais. Nes ir jis štai, negalės parodyti, tai čia kad jis sumokėjo. Tai didinam ar mažinam šešėlį, man tai kyla klausimas. Žaisdami su banko pelnų aptarnavimu, na, aš manau, kad valdantieji tiesiog... Elgėsi kažkaip. Čia Valius gerai pasakė apie nekilnojamą turtą. Praėjusią savaitę, kuomet vyko svarstymas pas Majauską komitete, Bartkus Žydrūnas tai įvardino kaip pagrindinį motyvą
riboti atsiskaitimą grinais iki 3000. O jeigu pamenate, buvo kažkada įprasta atlikti pinigines operacijas kelių policijos automobilyje ir po to, tarkim, po to argumentuoti, kad tai buvo mokama bauda, buvo priimtas paprastas sprendimas, kad policininkui bauda nebegali būti mokama, ji turi būti mokama bankiniu pavedimu. Po to buvo priimtas paprastas sprendimas, kad muitinės pareigūnai negali su savim turėti grynųjų pinigų. Tai yra tie tokie liktai kaip ir iš praktikos užgimę sprendimai, kurie vienai par kitaip buvo susiję su grynųjų pinigų ribojimu, naudojimo ribojimu. Tai šiuo atveju, kai mes kalbame apie didesnės sumas ir didesnius sandorius, tai atkreipčiau dėmesį į, tarkim, ką mes visi matėme suaktyvėjus nekilnojamo turto rinkai ir padaugėjus nekilnojamo turto sandorių. Ir man atrodo, tiek mokesčių inspekcija, tiek galbūt ir finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba turi duomenis apie tai, o kokia procentinė dalis visų nekilnojamo turto sandorių yra atliekama grynaisiais pinigais. Vėlgi grynųjų pinigų kilmę arba sandorio vertę tuo metu sakykime, įrodyti, kad tai iš tiesų tas sandoris yra, buvo vat toks, o ne kitoks, yra sudėtinga. Nu, tai va, iš karto, tai man iš čia kyla toks vienas įtarimas. Prisimenat, gerbiami Seimo nariai, kuomet, kai prasidėjo pandemija 20 metais balandžio mėnesį, Kovo 18 priimta ir ten toliau ribojimai, išvažiuoti negali, geri vaikai tėvų nelanko, mes turime pasėdėti per kalėdas, kad švestumėm Velykas, per Velykas pasėdėkim, kad švestumėm kalėdas ir buvo žiaurus nekilnojamojo turto pirkimo bumas. Tai galbūt visi valdančiųjų draugai jau susipirko nekilnojamąją turtą, nes ir Bartkus sakė, kiek 90% atsiskaitimo grinais pinigais. Nekilnojamas turtas, atsiprašau, ne 3, ne 5 tūkstančiai, o 300, 500 tūkstančių. Taip, tai didžiulė rinka iš tikrųjų. Bet iš tikrųjų, mes atsimenu vienam posėdį biudžeto, netgi dalinai džiaugiamės, kad kaip gerai, kad iš užsienio ateina investicijos, plaukia į Lietuvą pinigai, perkamas turtos, paslaugas, prekės, kaip gerai, nes tai gyvina mūsų ekonomiką. O šiai dienai sakom, kad mums to nebereikia. Tegu nebeperka pas mus nei turto, nei paslaugų, nei prekių, arba tegul taro tai juodojų rinkui, kad nerodytų. Žinot, aš labai dar svarbų aspektą norėčiau paminėti. Visi tie mokesčiai, tokie, na, sakykime, deklaruojami skaidrumas ir taip toliau, tai juk ne iš tų mokesčių valstybė susirenka biudžetą, o iš netiesioginių mokesčių. Nesvarbu, kur tas žmogus, valstybė žino, ir STT vadovo žino, ir Majauskas žino, ir finansų ministrė žino, kad būtent iš netiesioginių, iš PVM-o ir akcizų, kur tu neišvengsi, tu ateini į parduotuvę, nesvarbu, kur tuos pinigus gavęs, moki perki pieną, perki duoną, perki batoną ir išleidi tuos pinigučius. Ir naujų tada 21% pasiema valstybė. Tai pagrindinės valstybės pajamos yra būtent iš šių mokesčių daugiau negu 50%. Iš netiesioginių mokesčių. Ir dabar apie šešėlį. Šešėlį sako, Kubilius sako, ištrauksi milijardą. Neištraukė. Tada buvo dar litais tas milijardas ir to neištraukė. Dabar būtų jau 3 kartus mažiau, ar ne 300. Bet apie PVM norėčiau įsiterpti. Mes nuolat darom parlamentinę kontrolę. Pas mus PVM surinkimas yra 2x blogesnis negu Latvijoje. O ką reiškia? Tai yra didžiosios įmonės, PVM mokėtos, visa kitos. Tai vadinasi, pas mus yra tiek landų, kad jo yra sumokama 2x mažiau, negu turėtų būti sumokama. Ir toj vietoj nei įstatymo projektų, nei pakeitimų, nei kažko griežtinimo nėra. Tai čia dar nedidžiausia bėda. Nes tai yra, vadinasi, stambesnis versas, kuriam tai naudinga. Aš netgi kažkada pasiūliau, paprašykit Latvių, kad jie patartų, kaip tą padaryti. Valiau, čia nedidžiausia bėda. Didžiausia bėda yra, kad surinkto PVM, surinkta jau PVM pavogė. O čia yra didžiausia ten bėda. Ir biudžetas dar buvo litais, kai man teko biudžeto komitete dirbti prieš 20 metus, ar ne? Tada 11 milijardų būdavo. Tai 0,5 milijardo surinkto PVM-o pavogdavo. Kas? Ir kokiu Stambusis būdu? Stambusis verslas. Tas verslas, kuris efektyvų eksportą padaro,
suprantat, prekia čia paleidžia ten rinkoj, o sakykime, išvažiuoja popieriai. Suprantat, ir tas surinktas ten PVM'as yra, būtent ta PVM'o atskaita, na, yra pavogiama. Dabar kalba eina, kad milijardą jau pavogė eurais. Taip. Šitą surinktą tą PVM'ą, kur močiutė susimoka už pieną, už elektrą pabrangusią 5 kartus. Kur eina kalba, kad milijardą pavogė jau? PVM surinkimo atotrūkis yra dvigubai didesnis. Tai jeigu biudžetas mūsų yra be europinių pinigų, šių metų biudžetas yra 11, su europiniais 14. Tai jeigu PVM ir akcizų yra surenkama 60%, na tai skaitykime 6,5 milijardo. Tai iš tų surinkto PVM ir akcizo pavogiamas milijardas. Bet toj vietoj niekas nedaroma. O dar nedarenkama jo. Tai štai kur yra potencialios pajamos. O čia, aš manau, grinųjų atsisakymas, tai yra išlaidavimo dydimas, kadangi žmogus nebekontroliuoja savo išlaidų. Ypač ten jaunimas. Aš žvelgiu į savo suaugusius vaikus, jie grinųjų nepripažįsta. Taip. Absoliučiai. Laikrodis, telefonas, kortelės, viskas. Ir aišku, prekyba internetu ir visa kita, taip pat atsiskaitoma be grinųjų. Tai štai, tai tas išlaidavimas ir jie nekontroliuoja savo išlaidų. Bet kaip, tikrųjų, kaip be gaila būtų. Netgi finansų ministerija nelabai pritarė tam projektui. Aš dar praeitoj kadencijų diskusiją. Ir dabar nepritarė. Taip pat dariau, iš karto pasakė, administravimas bus toks sudėtingas viso to, kad mokesčių inspekcijos specialistai nuskes po tos 3000 ten tikrindami, kas ten vyko, kas ten darės. Mokesčių inspekcija siūlė kai kurioms sritim tiktais. Kai kurioms sritim tik siūlė mokesčių inspekcija pati. Ne, bet žiūrėkit, jeigu nori nuskandinti mokesčių inspekciją kažkokiose va, po 3000 tikrinimuose, tai tą padarai, o stambiosios žuvis, kurios PVM nesumoka, pro šalį nuplaukia, jom gyvenimas tik pagerės nuo to. Nes jūs užsiimkit su 3000 ten aiškins, o milijardai, milijonai pro šoną plaukia. Nu, čia mane biskai sujaudina su to pavogtų milijardų ir niekas apie tai nešneka. Nedamokėtų. Taip, laukit, surinkto ten PVM'o šitą pagrobiamą apie milijardą. Nedamokėtų. PVM surinkimo atotrūkis tai yra labai didelis. Dvigubai didesnis negu Latvijai. Tai Latvijai geriau administruoja, geriau dirba. Tai Latvijai sugeba geriau PVM'ą, dvigubai geriau sugeba surinkti PVM'ą negu Lietuva. Ir mes nemokam Latvijų paklausti, ką jie taip stebuklingo padarė, kad pas juos taip gerai viskas vyks. Nu, bet pasižiūrėkite, užtat mes mažinam šešėlį, atimdami grinus pinigus iš piliečių rankų. Va, žiūrėkit, teismas išteisino garsėje dėžutę. Ir kaip dabar agituoja už grinų pinigų panaikinimą Eugenijus Gentvilas? Šiandien nemažai nuskambėjo argumentų apie plėšikaujančius bankus, apie Švabą, Pasaulio ekonomikos forumą, kitos globalistinės baisenybės. Mūsų žmonėms pagazdinti. Bet mažokai kalbame apie tai, kad tikrai grinų pinigų, atsiskaitimai grinais pinigais yra kelias į neskaidrumą. Tikrai nenoriu sakyti, kad visi žmonės, kurie atsiskaito grinais pinigais ar turi grinų pinigų, yra kaip nors neskaidrus. Tačiau neribojimas tokių atsiskaitimų grinaisiais pinigais yra paskata turėti grinuosius pinigus. Ir pripažinkime, nenormalu, kai žmogaus namuose atrandama 100 000 eurų. Man tai netrodo civilizuotos laisvos rinkos liberalios demokratijos požymis. Rusijos oligarchų namuose aš tikiu, kad yra 100 000 ir milijonai grinųjų, bet Lietuvoje mes neturime kurti tokios paskatų sistemos. Aš būčiau irgi galbūt už peržiūrėjimą tam tikros sumos, gal į didesnę pusę, tačiau yra taip, kaip yra. Seimas apsisprendė 3000. Aš palaikau šitą projektą, mes turime eiti tuo keliu, kad kuo labiau atsisakyti grinųjų pinigų, labai laipsniškai žiūrėdami į bankų pajėgumus, į bankomatų tinklo plėtrą ir žmonių psichologinės nuotaikas. O kur bankų yra paslaugų įkainiai? Kur toje kalboje bankų paslaugų įkainiai? Tai pagrindinis buvo pajamų bankų pelno stimuliuojantis šaltinis paslaugų įkainiai.
Nu, už kuris saugo 21 metais, kuris saugo praėjusiais ten metais. Įvardinta. Ne iš tos pagrindinės bankų ten veilos finansinio tarpininkavimo, o būtent iš paslaugų įkainių. Tai suvarom visus į gardus, ar ne, prie tų bankomatų, įteikiam po plastikinę kortelę ir jūs tik tais mokėkit už kiekvieną pavedimą, atsiskaitimą ir taip toliau. Tai šiandien komitete ir paklausom, tai laikas kviesti bankus paklausti, kur tie bankomatai. Kur tas tinklas prižadėtas? Tai palaukite, ar ne prieš 3 mėnesius pas jūs ne, tai Liepos pirmo jau ta jau diena, kai jie bus padarę viską. Jau metai. Kai Majauskas įdėjo stalčių įstatymą, kuris prievolė būtų įpareigojęs, kaip Švedijoje, kad yra įpareigota. Tai palaukite, o kam? Tai užmiršu. Okei, aš dabar kaip investuotojas pasakysiu, kam man reikia kišti pinigus į bankomatus, jeigu tuoj pat bus atsisakyta grinųjų pinigų. Nu, viskas. Va, jums Majauskas, ką sako? Pasižiūrėkit, gerbiamas Artūras užsikabino už bankų, reiškia, temos. Bet jis kitą dalyką pasakė. Nenormalu, kai pas žmogų randa 100 000 eurų. Paskutinį pas ką rado 100 000 eurų? Pas jų partijos pirmininką. Tuometinį Gentvilo partijos pirmininką. Tai jo užaugintą žmogų, kadangi buvome naujosios politikos koalicijoje ir pirmą kartą man teko susitikti būtent Klaipėdos savivaldybėje pas merą posėdžių salėje Eugenijų Gentvilą ir jo jaunąjį padėjėją Eligijų Masiulį. Tada pirmą kartą susitikom. Po to jau bendravome po rinkimų 2000 metų Seime. Tai štai, tai dabar jisai atsižegnoja nuo savo įpėdinio ir aš nežinau. Komitete mes jau kam, tai įstatymas dėl Masiulio. No, kad galėtų ne 100 000 dėžutį atnešti, o tik 3 000. Daug dėžučių reikės nešti. Aš tik nesuvokiu, tai ką, nesuvokiu, ką jie to norės. Tai Artūras pasakė, kaip galima apeiti įstatymą. Aš atsivedžiau 10 000, 2 900 sumokėjau, 7 100 aš padaviau juodais pinigais ir dabar jau nebe mano problema, tegul tasai žmogus, bet ką jisai, tu 7 100 pasideda į stalčiuką, na jinai parduotuvė įsitraukė 100 eurų. Perka dešros, susimoka 21% PVM-o, nuo pabrangusios 3 kartus dešros ir tiek. Bet iš tikrųjų aš atsimenu, aš skaičiau išvadą Švedijos. Ir valstybė gauna pajamas, jokia ši problemas. Švedijos išvadą skaičiau, kai jie priėmė įstatymą, kad privalomas tinklas grinųjų pinigų prieigai. Ir ten netgi Europos centrinis bankas pripažino, kad Švedija daro labai gerai, nes taip yra ribojamas smulkus vidutinis versas ir ribojamas žmogus ir jo teisė disponuoti savo pinigais taip, kaip jis nori. Tai dabar tas priimtas įstatymas, tai atviršiai viską daro. Žiūrėkit, yra konstitucija. Turtas, nebėra seniai konstitucijos. Turtas 92 metų. Jau ten priklausomas Lietuvos. Šita turtas yra piliečio neliečiamas. Čia yra finansinis žmogaus turtas. Ir nevalia nei Majauskui, nei Kubiliui, nei kažkokiam Švabui atiminėti žmogaus finansinį turtą. Bet tai vis gerai, jūs galite man pasakyti... Jau taip devalvuoja, sakykime, nuvertėja dėl infliacijos tas turtas. Tai ne, dar turi susimokėti už kiekvieną, sakykime, operaciją, kas aptarnaus tuos plasmasinius pinigus. Tai yra reketas paprasčiausias. Palauk, žiūrėkit, Graikijai Majauskas pasakė 500 eurų. Ribojamas atsiskaitimas grinais. Tegu jūs nuvažiuoja į Vokietiją ir į Ameriką. Amerikoje 50% pasisako ir pripažįsta tikrus pinigus neplastikinius, o Vokietijoje 80% ten piliečių. Europos ekonomika pati didžiausia vokiečiai, o pasaulyje, na, Jungtinės Amerikos valstijos. Gerai, bet jisai pasakė, Indonezijoje 2 500. Nu, tai mums, čia iš mūsų ne, bando mums labai svarbu padaryti kinus ir kontroliuoti, nes kinai turi tos socialinius balus įsivedę. Taip. Tai mes, kada reikia, mokomės iš kinų, kada nereikia, nesimokam iš jų, ar kaip čia. Tada sekam tą Kiniją. Tai jeigu mes norime įvesti socialinius balus ir kontroliuoti savo piliečius ir vertinti pagal Eugenijos Gentvilo skalę, kas yra padoru, kas nepadoru,
ar pagal Eligijaus Masiulio skalę, aš nežinau, jis ten 100 tūkstančių minėjo. Ja. Bet žiūrėkit, iš tikrųjų, Lietuva yra netgi bandymų poligonas visai tai sistemai. Apribojimai buvo vieni griežčiausių Europoje. Lietuvoje buvo vieni griežčiausių. Jūs turėtumėte karūniniai apribojimai. Taip, karūniniai visi apribojimai. Vieni griežčiausių buvo. Dabar socialinių kreditų sistema, kuri Kinijoje jau yra. Pas mus irgi žingsnis po žingsnio daroma, kad, žiūrėkit, ar užblokuoti lengviau yra sąskaitoje gulinčius tavo pinigus, ar lengviau tave namos papagalvę užblokuoti pinigus. Papagalvę neužblokuosi, o sąskaitą tekšt ir tavęs nebėra. Bet čia yra dar kitas momentas. Jūs sakėte, kad švedai turi įstatymų prieėmę prieigą prie grinų pinigų ir tuo yra nežlugdomas, pabrėžiu, nežlugdomas smulkus ir vidutinis verslas. Tai jūs norite pasakyti, kad Majauskas ir valdančioji dauguma su Gentvilu ir Armonaitėm ir Šimonytėm prieš akį nori sužlugdyti smulkų ir vidutinį verslą. Bet žiūrėkit, Majauskas kaip gražiai apgavo Seimą. Atnešė abu įstatymus. Vieną švedišką variantą, kad privalomas tinklas tam tikro atstumu, kitaip didžiulė bauda bankam. Kitas įstatymas, kad alga tik pavedimu. Įstatymą, kad alga tik pavedimu išputė, išvažiavo, tą įstatymą švedišką į stalčių ir paliko tik memorandumas. O iš memorandumo bankai gali daryti, ką nori. Žiūrėkit, Lietuvos bankas yra Europos centrinio banko padalinys. Taip? Taip. Ir jeigu atsiverstumėte puslapį, arba žiūrovė atsiverstų Lietuvos banko puslapį, ir ta funkcija grinųjų pinigų pareiga aprūpinti piliečius, grinaisiais pinigais neribota laiką ir reikalingą kiekį. Tai yra banko viena iš funkcijų. Taip. Tai dabar dėl komercinių bankų, centrinio banko, sakykime, Lietuvos tą padalinį, kuris leidžia eurus, kontroliuoja eurų kiekį stovi ir visa kita, suprantate, jisai apriboja, parlamentaras bando apriboti, na, sakykime, Lietuvos banko kaip Europos centrinio banko funkcijas. Tai jam visiškai nusispjauti, tik man... Konservatoriam iš vis ant visko nusispjauti yra. Po jų žolė paprastai neauga, kaip įsitikinu, 8 metus aplink Seimą. Po to vėl jie grįžta. Užauga nauja karta. Taip, tas buvo 2000 metais po Viljamso to pardavimo, tas buvo po naktinių mokesčių reformų, kada dužo langai 12 metais. Dabar tauta užauga nauja karta. Na, sakykime, išplauna smegenis gražiai, influenceriai visi įtokotukai, ar ne? Taip. Gerai finansuojami iš mūsų, sakykime, pinigų. Ačiū Dievui, na, sakykime, juda tas įstatymas ir bus priimtas, kad bent jau turės viešinti visų įtokotukų finansavimą. Ne. Bent jau iš valstybės biudžeto išlaikomų arba valstybės valdomų įmonių, savivaldybės tam valdomų įmonių. Tai tas jau pasiekė jau finišo stadiją ir mes jį patobulinom visai ten neseniai, atsižvelgė pagrindinis komitetas ir mano teiktas pataisas, nes vėl bandė palikti dalį ten nuo šaly, ypač valstybės valdomas įmonės. Nes tai ypač monopolinės įmonės, valstybės ten valdomos, visą laiką finansavo ir galiu pasakyti vieną iš tokių buvo ir Lietuvos energija, kuri ten Ignitis. Labai įtakingiems asmenims šitiems viešųjų ryšių kompanijoms garsiosiams, pradedant jau nuo Visagino atominės elektrinės skirtų milijonų per 2018 metų rinkiminę kampaniją, kaip prisimenat. Tai ar jūs nepastebėjote prieš tai, prieš to įstatymo svarstymą, žiniasklaidoje nuskambėjo informacija, kad VMI pakratė kažkokį tai kaunietį Instagramo žvaigždę, kuris ten 200-300 tūkstančių eurų grinais rodė tašiukose. Nesvarbu, nu, jisai apgavo žmonės, atėmė, tai, bet tai yra vienetas. Ir jisai tuos pinigus išsiėmė iš bankomato, tai dabar dėl tokio vieno asilo reikia visiems atimti grynus pinigus. Aš tarp kitko jums pasakysiu, žinokit, tas smegenų plovimas per mūsų mediją, jaunimas yra taip išplautai smegenim, kad aš sutinku kokį 21-25 metų jaunuolį ir jisai sako, Švedijoje nėra grinų pinigų, Norvegijoje nėra grinų pinigų ten Suomijoje ir jie visi puikiai gyvena. Jiems galvos neskauda, jiems nereikia nešiotis tokių piniginių, pasiema kortelių dėklą, atėjo į parduotuvę, brūkšt, čiurkšt, purkšt, viskas tvarkoje. Viskas.
Kame problema? Melas šiai dienai jau tapo kasdienybė turbūt. Tu gali pameluoti, ką nori. Ministerijos viceministrai ateina į Seimą, Seimo nariam primeluoja iki ausų, kad net žalia akysia kartais. Ir nieko tai priemus. Čia toks jau natūralus dabartinės vyriausybės žandras. Šitą, bet aš norėčiau dar atkreipti vieną dėmesį į tokį aspektą, kad didžiausi pinigų plovimai daromi būtent per ne Lietuvoje, o būtent per offshore'us, per du offshore'us, per tris offshore'us, užsienio kompanijos laimi konkursus arba užsienio kompanijas atsiveda kaip partnerius, paskelbiami valstybinės reikšmės pirkimai arba valstybinės reikšmės objektų įgyvendinimas, paskelbia valstybiniai monopolininkai, prisidengdami savo išskirtinių statusų, nors jų prie pavadinimo ir raidės UAB, visi jo persivadinę, kai reikia jie nepriklausomi, o kai reikia prasukti maklę kokią, atsiveda užsienio kompaniją, paprastai tiek energetikoje, tiek transporto srity yra kažkodėl tai ispanai. Populiariausi. Aš nežinau, gal todėl, kad ten Opus Dei labai, na, sakykime, ryšiai Europoje patys yra stipriausi. Ateina ta kompanija kaip partneriai, šiaip galėtų vieni gyvendyti projektą, arba, pavyzdžiui, rusiškų šaknų turintis koks Fortumas, ar ne, nu, taip. Suomio, ar ne, ateina kaip partneris, dar buvusi ten prezidentė visą laiką palaiminta, štai ateina užsienio skaidrus verslas, ar ne, arba kaip dar tais senais laikais Kubilius laimino turbūt šitą Williams, ar ne, kad neprileisim Ivano prie vamžio, nors atėjęs Williamsas rusam ir pardavė Jukos kompanijai savo tą uždyką gautą. Ne, dabar Chodorkovskis geras, dabar jis yra geras. Na, kai tada Brudnas temberots buvo, tai vadovavo šiai tai kompanijai Jukos. Bet savininkas buvo Chodorkovskis, galbūt, jis ar atvažiavęs buvo. Galbūt šitą taip, bet štai, o tokia yra ten situacija. Ir tie visi gražiai pinigučiai išplaunami, ta prasme, kad ateina, gauna 49%, gauna prieigą be jokių konkursų, kaip valstybės, kaip gyvendyti valstybinės reikšmės svarbų projektą, europinės lėšos, partneris yra valstybinis monopolininkas kažkuri tai įmonė, ir kažkodėl tai atsiranda kažkokie ispanai su 49%, taip? Tai klausimas, kas tuose 49% sėdi? O štai kur atsakymas. Ir aš tikrai norėčiau, kad pasidomėtų tarnybos, kurias jūs čia minėjote, ir finansinių nusikaltimų, ir visos kitos, kad sukontroliuotų, kas tuose 49%, kodėl negalima pirkti paslaugos, konsultavimo, kodėl negalima technologinės paslaugos. Valstybinis monopolininkas įgyvendinamas projektą, kažkuri tai įmonė, ar ne? Ne, ar tai būtų geležinkeliai, ar tai būtų koks Ignitis, ar kažkuri įgyvendama savo tą projektą, kokį geležinkelio elektrifikavimas, įperka paslaugą, konsultantus, technologinius ten konsultantus ir įgyvendina pati 100% valdomą valstybės. Bet ne, reikia pasimti kažkokį toli gyvenantį partnerį, atiduoti 49% ir ten nuplauti tos europinius pinigus. Bet keiščiausia, kad atominės uždarymą visą laiką ganėsi Nukemas. Tai yra rusų kompanija ganėsi. Vat štai kur yra ir šimtai milijonų keliavo prie Sekmoko, būtent sutartis buvo pasirašomos su rusų kompanija, kuri uždarinėjo ir vėlavo penkiais metais. Gerai, viskas okay, bet galbūt tai štai kur pinigai geriausiai. Tai labai puiku. Taip. Jūs sakėte, kad pasidomėtų Mikulskis ir Bartkus tais 49%. Taip? Jo, tai partneriais, okay, kurie ateina. Ne, dabar bus parkas, žiūrėkit, dabar bus įgyvendinamas vėjų jūrų parkas. O, šita, ir jau kalba eina taip įstatyme, kad gali, net įstatyme įkišta yra, kad gali pasimti užsienio partnerį. Tai, nu, prašau, Valio. Šiai dienai tai turbūt reikėtų žmonėm tam tikrus patarimus duoti, o tai ką darytų į situaciją? Taip. Nes vis tiek konservatoriai, liberalai, laisvė, prastums, nustums, prastums, bus uždraus ir neliksit. Reikia turbūt mokytis iš kitų šalių, iš Kanados, iš Australijos, kai žmogus išeidavo į gatvę su vėliavėlė arba kelis dolerius pravesdavo kažkokiam konvojui ir ant rytojus jos sąskaitos būdavo užblokuotos. Tai visiems atrodo, kad pas mus tai neteis ir visiems atrodo, kad pas mus to nebus.
bet grinųjų pinigų tikrai turėkit. Žiūrėk. Nes ta diena tikrai ateis. 49%. Aš čia prieš Artūros. Ir čia sutinku. Ir reiškia, jie uždraus grinus pinigus čia. Nu ir tarkim, kažkokiam valdininkui X nuo tų 49% atveža nuobiras grinais. Juk perversti jam į banką negali. Negali. O jeigu ten tų grinų, tarkim, 100 000, nu pasideda jis pas save, reiškia, po pagalvę arba į koinę, ir gali eiti pirkti 3 kartus pabrangusią dešrą arba batoną. Jis net negali nusipirkti aparatūros, televizoriaus brangesnio, dar ko nors, dar ko nors, dar ko nors. Kodėl? Nu tai kaip, nu, jam atvežė grinius pinigus. Ne, ne, ten kodėl grinius. Galbūt yra mergelių salose, galbūt sąskaita atidaryta. Na, kaip jis administruos tą mergelių saloje tą sąskaitą? Aš kaip pavyzdį, sakau, galbūt Bermudų salyne ta sąskaita bus. Ne, gerai, bet jis Lietuvoje, tai nu tarkim, nu, jam nuobiras atvežė Kiprę sąskaitą, jis nori čia nusipirkti butą. Palangoj, už 300 000. Jis gali pirkti kokią Miami, kodėl jam čia pirkti? Lietuvoje nebepirks, pirks kitur. Ten, kur galima nunešti modaną ir nusipirkti. Tai kaip sakant, tuos pinigus būtų galima išleisti Lietuvoje perkant būtą, dabar pirksi toj valstybėje, kur neribuojama. Tuos pinigus turėtų valstybinė įmonė, tuos 49 procentus. Aš suprantu, kad jūs agituojate už Lietuvą, bet mes kalbam apie o tai. O ne imti valstybinį įmonę partnerį, abejotiną, kuris nesukuria pritinės vertės, o visa nauda turi per pusę pasidalinti tais pačiais europiniais pinigais. Kokia įdomi situacija, laikyti galima tuos pinigus, tik pirkti negalima. Arba reikės pirkti daug kartų po 3 000. Nu kaip tu gali daug kartų valio nusipirkti po 3 000 televizorių, kuris tarkim kainuoja 7 000, arba ten kokį Bang & Olufsen 12 000, tai tu turi eiti į parduotuvę ir pasakyti, ką. Nu, tai... nu vat yra 12 000 eurų. Šitą, aš nežinau, turbūt iš tarnybų galėtų jums ar iš mokesčių inspekcijos jums patarti, kaip tą dalyką ten padaryti, bet jisai gali iš to offshore pasiskolinti savo uabų ir ant uabų nemokėdamas net o jeigu fizinis nusipirkti asmo... Bentley ant no, šito uabų. Taip. No, ir bitcoinų nusipirkti. Ir pasiskolinti iš savo mergelių salose ne, jums tai juokas, bet tai. Suvokite, kad tie, kurie gaus tos nuobiros iš mergelių salų, jam nusispjauti šitą atsiskaitimą. Jie iš tikrųjų pirks mašiną, kur... Ta, aš ir noriu ten pasakyti, kad tie, kas daro na, maklės tokias rimtas su baltom apykaklėm būdami, jiems nerūpia tie žmonės. Tai aš tą noriu pasakyti. Tai tada geriausiai pasiūlė Puidokas, aišku, sarkastiškai, bet man patiko jo pasisakymas. Atstumtasis. Taigi projektų siūlomi pakeitimai visiškai nespręs šešėlio reikalų ir neužkardys grinųjų perdavimo kitam asmeniui įvairioje taroje. Pažymėtina, kad autoriai nutilėjo, jog daugumoje kitų šalių priimti panašus grinųjų pinigų ribojimai galioja tik juridiniams asmenims. Lietuva nori juos taikyti ir fiziniams asmenims. Kadangi patys projekto autoriai išvardina daugybę neigiamų pasekmių, raginu dar ryštingiau vykdyti Pasaulio ekonomikos forume Klauso Švabo išvardintus didžiojo perkrovimo tikslus. Siūlau čia Lietuvai tapti lyderę, rodant pavyzdį kitoms šalims ir visai atsisakyti grinųjų pinigų. Bus lengviau kontroliuoti žmonės, sutaupysite pinigų spausdinimo, transportavimo, saugojimo išlaidas ir nereikės vargti prižiūrint įrenginėjant bankomatus, kurių taip stipriai trūksta kaimiškose Lietuvos vietovėse. Ne, viskas čia yra ok. Čia sarkastiškai buvo pasakyta. Nereikia į savo piliečius valdžiai žvelgti kaip į potencialius sukčius, tai pirmiausiai. O tas, ta arogancija turbūt nuo senelio Landsbergio kyla ir, sakykime, tuo epitetu mes jau prisiklausėm per tuos 30 metus nepriklausomybės tautos atžvilgių, ar ne, ir neseniai girdėjome per sausio 13-ąją dar aikštėje, kadangi vėliau pakilimo ceremonijoje dalyvau, tai savo ausimis girdėjau. Tai, na, negalima taip elgtis su tauta ir tada tauta taip pat nepasitiki tą valdžią ir valdžia nesiskaito už pinigų išvaistymą. Jūs man sakykite. Visais lygiais. Visai projektų, jeigu žvelgiant į biudžetą ir dabar rytoj mes balsuosime dėl 2,26 milijardo. Taip. Tai yra kam pinigai?
Vos ne milijardas eina kainų kompensavimui elektros išaugusių ir dujų, tuo pačiu laikant žmonės ant dujų adatos ir stumiant elektros rinkos liberalizavimą. Ja. Liktai būtų mažai jam pandemijos ir ukrainiečių, na, sakykime, pabėgėlių ir karo sukeltų problemų, kurį taip pat Lietuva ir remia, ir finansuojame, ir ačiū Dievui, kad remia. Bet tai yra iššūkis taip pat nemažesnis kaip pandemija. Jūs man pasakykit, prašau, būdu. Nu, kad neapykanta savo valstybės piliečiams yra visiškai aišku, suprantama. Bet ar jis paskaičiavo, kiek kainuos administravimas? Ar jis paskaičiavo, kokį gaus efektą aparto, kad Bartkus STT galės susekti nekilnojamo turto sandorius? Nu, kaip, taip reikia suprasti, kad jeigu jie įvedinėja šitą įstatymą, tai vadinasi, visas nekilnojamas prabangus turtas pajūryje, Druskininkose, Birštone, savo veikėjų yra jau išpirktas, jiem deklaruoti nieko nebereikia arba nereikia įnešinėti kešo į bankomatą, kad jų atsiskaitytų, į banką, kad jų galėtų atsiskaityti su pardavėju. Kam to reikia? Kodėl dabar? Todėl, kad galima būtų dabar kontroliuoti savo piliečius. O Majauskio aš patarčiau, nereikia su padidimu stiklu vaikščioti miško tentaku ir kontroliuoti skruždžių trajektorijas, ane, vaikščiojimu. Mhm. Reikia pakelti galvą ir pažiūrėti į tuos dramblius, kurie nemoka mokesčių, ar ne? Bet tai ką, Valiu? Ne, tai čia labai gera yra dūmų užsklanda. Jeigu jūs nepritarėt, jūsų šešėlį, taip, blogiečiai, visi kiti. O jeigu pritarėt, mes jūs kontroliuosim kiekvieną. Jo, gražu šau, mokesčių inspekcija turės labai daug darbo, tarnybos turės labai daug darbo, o visi kiti plauks rykliai pro šalis ir viskas. Ir apie ryklių kontrolę niekas net nešnekės. Bet va, Pudokas pasakė, kad daugelio Europos valstybių yra uždrausti atsiskaitinimai juridiniams asmenims. Tai va, kur ir yra esmė. Tai kodėl čia nėra parašyta tik juridiniam asmenim? Tai tada tarpusavio būtų juridiniam. Kažkokia, nu, sakykime, logika. Dar aš norėčiau apie tą pataisą, kurią pateikė Mazuronis iš tos senosios kadencijos 2015 metų. Ten aiškiai irgi parašyta yra, kad jeigu viena pusė yra juridinis asmuo, tai jeigu sandorį vykdo juridinį su fiziniu asmeniu, tai jau per juridinį asmenį jo buhalterijos atsispindės ir mokesčių inspekcija tikrai galės kryžmiškai patikrinti ir tą fizinę asmenį. Ne, tada praranda, bet nu gerai, koks skirtumas, ar aš turiu 10 ar 100 tūkstančių, nu manęs pradės klausti, iš kur pas tave tie gryni pinigai, jeigu aš einu pirkti, tarkim, tą patį ten televizorių už 10 tūkstančių, ašgi juos moku juridiniam asmeniu. Juridinis asmo deklaruoja, kad pas mane Arnas Klivečka įsigijo televizorių už 10 tūkstančių eurų, iš kur aš jį turiu. Tai koks tada skirtumas? Ar taip, tie pinigai grįni praranda prasmę? Tada... Tai grįni tiesiog pinigai nereikia bankui mokėti už paslaugą. Pats atėjai, susiskaičiavai, tu grynus pinigus turi, pasižiūrėjai, išleidai televizoriui, pažiūrėjai, kad dar liko mėnesių šeimai ir dar liko susimokėti už būtą, taip? Taip. Bet jeigu pas tave korteliai tie pinigai, tai išleidai televizoriui, dar užėjai ten, sakykime, motinos dieną, yeah, atšventėjai, artėjančią, dar kažką tai, ir ten ir visa kita. Tai vėlgi, tai yra pačio žmogaus kontroliai, jo išlaidos ir to nepagristo ir nekontroliuojamo emocinio išlaidavimo. Gerai, tai jūs man taip ir nepasakėt į laidos pabaigą pasakyti. Tai koks tikslas aparto, aš suprantu, kad vienas mano protingas pažįstamas pasakė, kad jis kaip perskaitė Švabo traktatą, pasakė, kad tai yra kliedesiai. Tačiau, ir tai yra labai protingas žmogus, profesorius, jaunesnis už mane, sako, tačiau nuo 20 metų kovo 18 dienos iki 21 metų, mes susitikę buvom lapkričio pabaigoje, sako, aš sudėjęs visus taškus ir dedamasis,
ir veiksmus bei įstatymus, aš matau, kad švabo procesas stumiamas į priekį. Ir būtent šitas įstatymas, kad tu neturėsi nieko ir būsi laimingas, yra naudingiausias švabui. Kontrolė, socialiniai kreditai ir net žmonių dėkingumas išrinktai kuopelį, tai tarkim, jums. Taip, žiūrėkit, tai neveltui švabas dėkojo liberalų konservatorių vyriausybei, kad jie labai puikiai viską daro. Tai padėkos tą ir reiškia, kad jūs puikiai vykdot mūsų planą. Šaunuolį. Tai buvo ten Sorošas, kuris ir finansavo atsiradimą tų pačių liberalų Lietuvoje institutų ir visa kita. Bet aš manau, kad tai iš konservatoriai, kad ir kaip bepeiktų tuos kiniečius, bet mokosi iš jų, kaip kontroliuoti visuomenę. O tai... yra visuomenės kontrolės... Okay. Kiek? 7 milijardus? Visuomenė kontroliuoti tau yra naudinga, jeigu tu sugebėsi darytis pastoviai tuos 49% mergelių salinę. Nes iki 30 metų, kiek tenai, 7 milijardai eurų yra patvirtinti Europos Sąjungos žaliai energetikai. Taip. Žaliai, tai pavadinta kitaip, transformacijai. Tai... Kai kurio aspektu aš pritariu žaliai energetikai. Ne, viskas gerai, mes ne reikia, tai. Reikia lipti nuo tos dujų adatos, bet kada norima sėdėti ant dujų adatos ir įvykdyti žalią transformaciją, man tada panašu į žalį smegenų plovimą. Ne, tai mes kalbame ne apie būtent žalią transformaciją, apie 7 milijardus. Kam reikia, kad 24 metais koks nors ąžuolas ar skardžius prieitų prie likusiųjų 4 milijardų eurų? Ir tada jau jie galėtų administruoti. Tai šiuo atveju sukiša žmonės į skaitmeninį konslagerį, pabučiuoja švabui pasturgalį. Elektroninis balsavimas ir puiku. Tai ar yra kokia nors jėga, kur galima šitą įstatymą pasityčiant į žmonių, atimant į žmonių pinigus būtent. Būtent atimant pinigus ir nepriklausomybę. Ar yra... Pinigai tik instrumentas, iš žmonių atima ateitį. Nu čia dabar... Ateitį ir uždeda kontrolę. Pagrindinis tikslas kontroliuoti. Kad tu galėtum kontroliuoti, ką jis veikia, ką jis daro, ir pajungus socialinį kreditą galėtum per tai bausti. Jūsų paskutinį... Suprantat, jeigu būtų diskusija dėl to, sakykime, tikslinio valstybės investavimo, modeliuojama, prognozuojama. Dabar ne, kažkas tai reikia akumuliatorių, prašau akumuliatorių, reikia to, reikia nuo, gali verslas 2008 metais Achema galėjo terminalą įsigyti, ne, reikėjo sužlugdyti ten projektą. Norėjo atominę Leo ten statyti privatus verslas, reikėjo ten sužlugdyti. Dabar atominės nėra, turim tą terminalą tokį, kokį turim. Rusą reikėjo patraukti nuo Mažeikių naftos vamzdžio. Atėjo ten Viljamsas, bet pardavė rusams. Na. Ir tai kokia tada, ar bus jėga, nu, nors koks sveikas protas, Seime jėga, sugebanti nes kokiu balsų persvara priimtas po svarstymo tas įstatymas? 60 tik buvo už. Ai, tai nėra tiek 71 daug. Vadinas nėra. Bet kol tada, kas? Bet, dėl 3000? Nu, ne, taip. Bet, ten 60 buvo... Čia po svarstymo. Svarstymas, priėmimas... Bet kadangi valdantieji turi valdantieji satelitus, kur visada gauna balsų, kiek reikia, tai tuo momentu atsiras daugiau gerbėjų šio įstatymo. Nu, manęs klausė, kaip demokratų partijos pirmininkas balsavo. Susilaikė, nepritarė. Tam 3000. Nes aš kiek prisimenu, nu, Tomas Tomilinas turėjo balsuoti už, nebuvo, nes pas jį švabo ženkliukas čia yra. Aš nežinau. Greit reseto. Greičiausiai ten jo nebuvo, bet dauguma demokratų balsavo prieš ir partijos pirmininkas tikrai susilaikė. Tai dabar reiškia, liko, neparėmė to projekto. Tai dabar liko paskutinė stadija priėmimas. Jau. Jis yra skubos tvarka ar ne? Ne. Kada mes prarasime savo pinigus, sakykite? Nuo šių metų pabaigos, kadangi pusę metų gyvenimui, beros lapkričio mėnuo. Ar gruodžio pirma, gale. Ar lapkričio ten 30. Metų gale tai vyks. Metų gale? Po pusmečio priėmus įstatymą. Numatyta data yra. Metų, tai aš tada labai teisingai pavadinau laidą, su džiaugsmu į globalistų glėbį. Metų gale, mėlyjei mūsų žiūrovai,
atminkite šią dieną, balandžio 28, kuomet Artūras Skardžius ir Valius Ąžuolas pasakė, kad you own nothing and you'll be happy. Neturėsit nieko ir būsite laimingi. Bet lietuvis yra nedurnas. Mes pabandysim dar pakovoti. Jūs daug kur bandėt pakovoti, tik tai šnipštas gavosi. Nu ką atmetėt? Viską pasistūmė, ką reikia. Net elektros rinkos liberalizavimą. Šiandien vyriausybė atmetė jo pratesimą. Viskas, taškas, Liepos pirmą dieną, nori, nenori, tu prie kažko turi prisijungti. Mokėsi dvigubai. Mokėsi dvigubai. Prievartos būdu. Nu, tai apie ką mes kalbam? Kur kokie pasipriešinimai? Aš šiandien žiūrėjau vyriausybės posėdį, nai tyčiojasi, nai juokiasi. Ačiū tiems, kurie balsavo už dabartinę valdančią daugumą. Ačiū jiems, kurie dabartinę valdančią daugumą atvedė į Seimą. Jūs. Kokiu būdu? Jūs. Kokiu būdu? Ne mes balsavom. Kas buvo, atsiprašau, 16-20 metais valdžioj? Atsiprašau, kas 16 metais atėjo su 56 žmonėm? Tai ateiti yra viena, o po to valdyti... Po pusės metų pradėjo byrėti. Pusę metų aš būtų... Aš manau, jie padarė savo išvadas ir nebūtų tų draudimų, nebūtų Laisvės partijos. Ir nebūtų matę valdžios, bet atsirado taip, Laisvės partija dėl tų draudimų, bet aš manau, kad padarė išvadas. Reikia negerus visi darbus dirbti, o žiniasklaidų turėti. Jo. Turbūt tai yra svarbesnis dalykas. Svarbiausia ne troškulys, o svarbiausia įvaizdis. No, ir kiekvienoj reklamai. Ja. Taigi ačiū jums labiems, abiems, kad dalyvavote liūdnoj laidoj. Dar kartą primenu, nuo lapkričio mėnesio, mėlėjai, nežinau, nu, gal dabar išsiminėkite, dėkite. Kas ten sakė, kad pasilygijų ten plikiuose pasuošvė nerado, ten irgi prikastų, supranti, tų trilitrinių pinigėlių. Dėkitės kažkaip. Nesvarbu, kad negalėsite nupirkti ten, tarkim, batelių arba kailinių už 3,5 tūkstančio. Nors lietuviai nedurniai, jie ras išeiti. Aš galvoju, jie ras išeiti. Sovietmetį pragyveno kaip apeiti, kaip apeiti ir šitą. Konservatorių draudimus tikrai įstatymą. Tai šito įstatymo, paskutinis pasakykit jūs man, ar aš teisus ar ne, jūs pasakėt, kad sovietmetį rado apeimus, šitas įstatymas parodo, kad konservatoriai yra ilgisi sovietmečio. Jie nori visus suvaryti gardą, kad mes apeidinėtumėm, apgaudinėtumėm, nekestumėm, nedarytumėm. Tai bus šešėlių didinimas, kaip su tais minėtais 10 tūkstančių. Jie daro viską tą patį, ką darė komunizmo laikais valdžia. Statistikos pateikimas, kokio reikia, įvairių planų numatymas, kurie pavirsta taip, kaip reikia, apribojimai, žiniasklaidos ribojimai, žodžio laisvė. Visa daroma pagal tą patį scenarių. Aš tik dar priminsiu, kad COVID-o valdymui biudžete dar yra likę beveik 500 milijonų. Ne. Ir rudenį reikės kažką su jais daryti, jos reikės išleisti. Rudenį ateina COVID-as. O be suvaržymų kaip išleisi? Neišleisi, tai teks daug suvaržymų padaryti. Ir Seimas netgi prieki priėmė įstatymą, kad jeigu vėl visi bus uždaryti, kad mokėti kompensacijas. Tai jau viskas yra paruošta rudenį. Laikykitės rudenį, ne tik be grinųjų, bet ir su dėliais suvaržymai susidursit. Ir tikėkime, kad karo nebus. Ne, karo ne. Ir čia, čia yra svarbiausiai. Ir, na, nereikės su grinaisiais keliauti. Ne, nu, bet povelniu. Rūdenį ir suvaržymai, ir begrinuoju, ir sėdam... O čia tai jau yra jo. O kas yra baisiausia, ačiū Valiu, ačiū Artūrai, kad šią savaitę brudai seimūnai atėmė iš mūsų dar vieną smagę šventę, kurią norėjo piešti mums Petras Gražulis. Ačiū mėlėjai, ačiū patronams, kontribiečiams, ačiū tie, kas žiūri mus per YouTube, ačiū Valiui, ačiū Artūrui. Aš balsavau už tą šventę. Iki. Už tą šventę, bet jos dėja, apalauk, gimimo diena, ta liūdna šventė. Tai būtų liūdnai linksma šventė, dėja jos nebus. Taip pat frakcijos vardu, kadangi Kasčiūnas atsisakė savo rezoliucijos, tai atliko laisva vieta darbotvarkiai. Ir aš siūriu rezoliuciją, kol dar euforijoje visuomenė nuo išteisinimo Eligijaus Masiulio, kuris pagautas su dėžute kaip čia, rankoje,
Ir už tai reikia pažymėti teismų nepriklausomybę, kad nepasidavė politiniam spaudimui teismai ir išteisino Eligijų Masiulį. Tai siūlau, kad balandžio 19 diena būtų įteisinta kaip Eligijaus Masiulio liberalų ir MG Baltico laisvės diena. Toks rezoliucijos projektas yra mano paruoštas. Thank you.